Labai diena, Lietuva tiesiogiai per LRT televiziją. Kaip savivaldybės pasiruošia galimam susirgimų šuoliui, antram viruso pikui, su mumis savivaldybės asociacijos prezidentas Mindaugas Sinkevičius. Labai diena. Sveiki. Ar jums aišku, ką reikės daryti savivaldybėms, kai šoktel susirgimų skaičius dar labiau? Na, jau vieną kartą pamoką turėjom, buvom mažiau pasiruošę. Aš manau, kad šį kartą situacija gali kartotis, nežinom kaip sparčiai, bet manau, asmeniškai manau, kadangi pačiam tenka vadovauti vienam iš rajonų, kuriame ir buvo ne vienas susirgymas pirmosios bangos metu, manau, kad esam šiek tiek labiau pasiruošę. Labiausiai turbūt, kas neramina šiai dienai savivalda, yra ta rugsėjo pirmoji ir mokymo procesas. Mokymo procesas ir šiandien turėjo būti švietimo ministerijoje surengtas pasitarimas su savivaldybėm, vaizdo konferencija dėl rugsėjo pirmosios, dėl mokymo proceso, bet ji nukelta, neįvyko, kodėl, nežinot? Aš manau, kad prieš pradedant mum pokalbį skambino viceministrė, pasižadėjau jai perskambinti po laidos, matyt, kad gal kokios techninės problemos, bet galėčiau tik tai pasakyti, kad iš švietimo mokslo sporto ministerijos mes visokių rekomendacijų gaunam. Tiesą sakant, tų rekomendacijų pakankamai daug, lapais skaičiuotinas ir netgi užtrunka laiko perskaityti jas visas, o dar aišku reikia ir pasiruošti tinkamai jų laikytis. Aš čia galiu ir pavardinti ir pavyzdžių, na kaip pavyzdys, mokyklose turėsim matuoti kiekvieno ateinančio vaiko temperatūrą, tai reiškia, na, Jonavos atveju reikia, na, pakankamai greitai įsigyti net kelis šimtus lazerinių, turbūt, termometrų ir tokių panašių niuansų, taip kad laikas greitai tirpsta, o dar namų darbų ne visų esam atlikę. Tai kad tie namų darbai, kaip jūs sakot, gal per vėlai užduodami, nes, na, iki rugsėjo pirmosios gera savaitė liko, jūs minit šūsnį lapų ir čia termometras tik vienas iš pavyzdžių, bet reikės organizuoti moksleivių judėjimą, pradėti pamokas skirtingomis valandomis, juos pavežėti, autobusai turės būti neužpildyti. Kaip spręsiu tuos dalykus? Taip, yra tikrai problemų daug. Pavežėjimas, kadangi, na, kaip pavyzdys, yra mokyklinių autobusiukų, kurie darydavo 8 reisus, įdant susirinktų visus mokinius į klases, tai dabar turbūt tų reisų turės padvigubėti, nes negalėsim užpildyti autobusiukų, na, visų kėdžių turėsim turėti laisvų erdvių, laisvų eilių. Maitinimo reikalai pasikeis, neleidžiama arba, sakykime, rekomenduojama ne vienu metu sudaryti galimybę vaikam valgyti. Tai reiškia, kad vieni valgys turbūt anksčiau prieš pietus, tai yra ryte, kiti ir greičiausiai jau po pietų. Siūloma nemaišyti mokinių srautų, tai reiškia, dubliuoti kai kurias pamokas ir daryti dvi, tarkim, matematikas, dvi užsienio kalbas. Na, aišku, toksai rekomendacija, kuo daugiau pamokų vesti gryname ore, jinai irgi, žinot, rugsėjai spalis turbūt nebus gal labai šiltas ir nežinia, kiek ten be sporto galima bus kažką pasimokyti. Tai rekomendacijų daug ir aišku, kad mes ruošiamės diskusijas, tas pasiruošimas jisai koks, jisai toks, kad mes organizuojam pasitarimus su mūsų švietimo įstaigų vadovais. Klausiam apie jiem kylančias problemas arba niuansus ir, aišku, stengiamės spręsti daugą vietoje, kas neaišku, konsultuojame su ministerija. Suprantama, galėjom turbūt startuoti, kaip jūs teisingai sakot, anksčiau. Matyt, buvo įvairių viršūnėse dviejonių, kaip čia mes startuosim, ar vis dar tęsim nuotolinį mokymo būdą, ar realiai grįšim į klases. Rekomendacijos. Jūs vėlgi minit, kad tai yra rekomendacijos, tie šūsniai lapų, kuriuos jūs gaunate iš ministerijų, yra rekomendacijos. Kaip jūs atsirinksit, kurių laikytis, o kurių galbūt ne taip griežtai laikytis? Na, žinot, mes manau, kad savivaldybės, kaip čia pasakyti, panašiai kaip klusnus kareiviai, interpretacijų daug nedarysim, tikrai rekomendacijos mums beveik kaip ir nepalieka vietos interpretacijos, mes rekomendacijas vykdom, nesakykime, atidedam. Aišku, kai kuriuose vietose bus probleminių dalykų. Na, tas pats maitinimas, jeigu žinot, dažna mokykla turi tiekėją nusamdytą, neturi savo virtuvių, savo, sakykime, virėjų. Paslaugos tiekėjai, kaip žinia, turi kelių metų sutartis. Ir nebūtinai jie labai maloniai atsižvelgti, žinot, į ištęstą maitinimosi laiką, nes anksčiau
mokiniai pervalgydavo, sakykime, per tam tikrą laiko tarpą. Dabar, kadangi ne visi galės ateiti į valgyklas, turėsim kažkaip tai tą spręsti ir dėliotis, greičiausiai net ir savivaldos sąskaita. Tai tų visokių niuansų jų yra ir mes stengiam juos spręsti. Ir manau, kad optimistiškai žiūrėčiau į prasidedančius mokslo metus, kita vertus, tas optimizmas gal baigėsi tuo, kad greičiausiai rugsėjo pirmoji, kaip po šventė, neįvyks. Ai, tokios kaip po šventės neturėsit jūs susirinkusių mokinių mokyklose, tėvų ir taip toliau? Na, mes greičiausiai savo ruoštų nepaakinti ministerijų. Nieksgi neuždraudžia renginių lauką, ar ne, išlaikant atstumus, išdėvint kaukas jau greičiausiai. Bet mes galvojam, kad greičiausiai neberizikuosim ir žinot, mokyklose po ypatingai miesto nekaimiškų teritorijų, kur yra 5-6 šimtai mokinių, dėl to, kad suskambėtų varpelis, pasakyti kelias kalbas, laikyti kelias šimtus vaikų aikštėj su kaukiam. Nežinau, ar to reikia. Aišku, tas šventiškumas gal pranyksta, bet gal tos rizikos mažiau. Juolab, kad, žinot, ką reiškia rekomendacija, kad skirtingų amžiaus grupių vaikai turėtų pradėti, sakykime, mokslo metus skirtingų laikų, tai reiškia, net ir tėvai greičiausiai neaišku, kaip galės, ar galės atleidėti, ar negalės atleidėti, ir kokie čia sprendimai bus, artėjant jau kitą savaitę. Jūs sakot, kad elgsite savo ruoštų. Savo ruoštų pabandė elgtis ir Kauno miesto savivaldybė. Prieš porą dienų įkreipėsi į vyriausybę, kad jie įvestų griežtesnės priemonės Kaune, nes Kaunas yra koronaviruso židinys. Ir vyriausybė atsakė paprastai vakar premjeras Saulius Skvernelis, kad griežtesnių priemonių nebus įvedinėjama, nes savivaldybė turėjo kreiptis pirmiausiai į sveikatos apsaugos ministrą. Tada ministras turėjo kreiptis į vyriausybę ir tada vyriausybė turės priimti sprendimą. Ar ne per daug paini jums ta schema ir tas, kaip jūs sakot, savo ruoštų iniciatyvos rodymas savivaldybių gali atsisukti kitų galų pačiom savivaldybėm? Na, tikiuosi, kad ne. Tikiuosi, kad už parodytą iniciatyvą elgtis drausmingiau nebus, kaip čia pasakyti, nebusim pastatyti kampą arba nusuktausis. Aš suprasčiau, kad priešingų atveju, jeigu mes, sakykime, atsipalaiduojam ir nevykdom rekomendacijų arba sakom, rekomendacijos čia ne mum, mes čia esam drąsus, stiprus, vikrus ir mūsų COVID-as nepalies, tai tada tokiu atveju greičiausiai reiktų kažkokių reakcijų iš centrinės valdžios. Bet jeigu savivalda ar Kaunas ar kitos labiau, sakykime, šiuo metu, daugiau atvejų turinčios savivaldybės, kreipiasi ir ragina vyriausybę imtis griežtesnių priemonių ar dėl maitinimo įstaigų, ar dėl įvairių paslaugų, susibūrimų, koncertinių renginių. Tai aš manau, kad čia neturėtų būti tokie, žinot, klumpių nešiojimai, kad reikėjo pasirodo kreiptis kažkur kitur, ne ten. Tai aš manau, kad tikiuosi, kad čia tiksliai buvo toksai epizodinis atvejis ir nesikartos. Ačiū už atsakymus. Savivaldybių asociacijos prezidentas Mindaugas Sinkevičius, kaip savivaldybės pasiruošia galimam susirgimų šuoliui antram viruso pikui, kaip girdėjote iš prezidento, atsakymų savivaldybėms lieka vis dar daug neatsakytų klausimų.